Gerbiama Gražina, kaip jaučiatės tapusi darbo partijos garbės narė? Spalio 18 dieną Šiaulių arenoje darbo partija atšventė gražų ir prasmingą 10 metų jubiliejų. Ir ši partija tapo viena įtakingiausia ir populiariausia, turinti savo veiklos kryptį ir konkrečią Lietuvos viziją. Ir šio gražaus jubiliejaus proga patys aktyviausi, darbščiausi darbo partijos nariai buvo apdovanuoti padėkomis ir garbės nario ženkliuku. Žinoma, jaučiausi be galo pakylėta, kada tarp tų tokių iškilių žinomų darbo partijos politikų, Seimo narių, skyriaus pirmininkų buvo pasakyta mano pavardė. Į sceną tikrai ėjau, kupina tokio džiaugsmo, apimta euforijos, pasitikėjimo, kad vis tik tai mano tas toks darbas Raseinių skyriuje buvo pastebėtas. Aišku, pirmiausiai dėka turbūt mūsų partiečių, kurie pastebėjo tas mano potencinės tokias galimybės, įvertino ir pristatė mane šitam apdovanojimui. Darbo partijoje, žinoma, patirtis buvo neįkainojama. Ir šis apdovanojimas turbūt man suteikė ne tiek džiaugsmo turbūt, bet ir privertė atsigręžti į tą nueitą, į praeitį, į nueitą kelio atkarpą darbo partijoje ir be abejo žmonės, turinčius didelę įtaką ir pozityvų tokį vaidmenį ir be abejo suvaidinusių didžiulį vaidmenį mano tolimesniam gyvenime. Nes kokia, sakykite, buvo jūsų pradžia šioje partijoje? Oi, šiaip anksčiau jokiai partijai nepriklausiau. Negaliu sakyti, kad tai buvo apolitiška. Politika be abejo domėjusi. Ir buvo tokių pasiūlymų stoti į kitas partijas. Bet man turbūt trūko to pasitikėjimo, patirties. Vis tik ir man atrodė, kad aš dar nepribrendusi esu politiniai veiklai. Bet kada aš kartu su kitais mūsų partijos naujos skyriaus nariais atvykau į steigiamąjį suvažiavimą, kuris vyko Vilniuje. Aš pasijutau, kad tikrai tuos mano abejonės buvo išsklaidytos ir kad tai mano tikrai vieta šioje partijoje. Tik tai čia. Žinoma, tai suvaidino didžiulį vaidmenį turbūt tėvo Stanislavo pasakyti žodžiai, kurie man suteikė to pasitikėjimo ir turbūt užgavo mano sielą, nes jis kaip tik palinkėjo to, kuo man labiausiai turbūt ir trūko, tai drąsos. Ir jis visiems ten sėdintiems salėje palinkėjo drąsos ir tvirtybės. Ir tie tokie, sakyčiau, paprasti ir magiški žodžiai, jie mane be galo mano abejonės išsklaidė ir po kelių dienų prasidėjo tikrai labai rimtas, atsakingas ir įtemptas darbas. Tikrai mūsų ta grupelė buvo gana nedidelė ir prasidėjo naujų narių paieška, susitikimai su rajono gyventojais, kaimo bendruomenių žmonėmis. Ir žinoma, tie susitikimai man davė neįkainuojama patirtį ir pasitikėjimą. Aš įgijau tos tvirtybės turbūt ir bendraudamas su žmonėmis. Ir po to, kadangi buvau išrinkta švietimo komiteto pirmininkė, buvau pakviesta kaip ekspertė prie naujos partijos programos kūrimo. Žinoma, tai švietimo čia buvo konkrečiai srityje ir tai buvo ne vien tik tai tie tokie pasivažinėjimai ir tuos strategijos ir tų veiklos krypčių ieškojimas ir kūrimas, tai Vilnius, Kaunas buvo kiekvienas savaitgalis tam paukuotas,
bet ir be abejo turėjau kartu su kitais atsakingais skyriaus vadovais ir politikais vykti į kitus rajonus ir susitikti su švietimiečiais. Ir ta mūsų programa turbūt tuo buvo ypatinga, kai jinai buvo tų žmonių pasiūlymais, lūkesčiais, jinai buvo ir paruošta atsižvelgus. Ir todėl gal tas Lietuvos žmonės taip ir tiesiog užbūrė, kad jie taip noriai ėjo į darbo partiją. Žinoma, Greto saugo ir tuo pačiu darbo partijos populiarumas. Ir turbūt džiugu, kad darbo partijos tada skyriui vadovavo gana tikrai energingas, veržlus, kupinas idėjų ir sumanimų pirmininkas Romualdas Zubiela. Jis iš tiesų, sakyčiau, tikrai tai buvo lyderis mūsų visais atžvilgiais ir be abejo juos to idėjos paruoštis tuos to strategiją, bet jisai mokėjo mus, kad tikrai mes patys parodytumėm pasitikėjimą, vykdydami tas mums patikėtas užduotis. Ir gal tai turbūt ir buvo stimulas ieškoti būdų, metodų ir tų tokių bendravimo su žmonėmis formų. Ir ieškoti tikrai tokių racionalių idėjų ir tuo bendravimo galimybių, bendraujant su rajono žmonėmis ir su respublikos partiečiais, konkrečiai švietimiečiais. Žinoma, prasidėjo ta tikrai veikla, aktyvi, į juos veiklą įstraukė daug naujų idėjų, taip pat nestokuojančių, kūrybingų, veržlių žmonių, turinčių tikslą, nebijančių atsakomybės ir iššūkių. Aišku, vyko turbūt renginiai, susitikimai, labai gražus sąskrydžiai darbo partijos, ir kur žmonės tikrai telikė, ir žmonės tikrai atokvėpė valandėlę, ne tik tai turbūt įsakė savo tas mintis, bet buvo su ta programa, mes buvo dėliuojamo, bet ir pabendrauti susirinkom. Ir pasidalinti tą patirtim ir džiaugsmais ir tuo problemomis, kuriuos turbūt kiekvienam, gal sakykim, kaimo bendruomeniai ir kiekvienam kaimelį be abejo jų buvo skirtingos. Per tą laiką darbo partijos Raseinių skyrius augo ir jos kartu populiarumas, nes mūsų pirmininkas buvo maksimalistas. Ir rodos jau tikrai sugužėjo į tą skyrių nemažą žmonių, 500, nu o kodėl 500, kodėl negali būti 1000. Ir vėl tikrai teko atsakomybė ir vėl važinėti po kaimus ir miestelio žmonės kviesti ir patraukti į darbo partiją. Bet žinoma, turbūt tuos tokios aktyvios ir, sakyčiau, agitacijos galbūt ir nereikėjo. Nes žmonės tikėjo ir skyriaus, ir kartu ir darbiečių autoritetas augo. Ir tikrai buvom net per vienerius metus darbo partija tikrai net į Europarlamentą iš 13 žmonių buvo išrinkti 5, jeigu tai paimsim nuo pačios pradžios. Ir patys daugiausiai turbūt keletą gražių žodžių apie savo partietę Gražiną, kuriai buvo įtiktas garbės nario apdovanojimas. Tikrai malonu, kad mūsų darbo partijoje yra garbingų žmonių, kurie buvo nepamiršti ir už jų gerą gražų triusą buvo atsilyginta. Tai yra žmogus, kuris darbo partijos Raseinių skyrius kūrėsi, buvo vienas iš pirmųjų. Ir aš labai džiaugiuosi, kad mes
su Gražina ir visais kitais sugebėjome daug prisidėti prie darbo partijos Raseinių skyriaus kūrimo. Tad yra garbė visiems ir aš to labiausiai didžiuojuosi. Plačiau gal apie pačią pradžią, kaip pradėjote visą kelią, kaip Gražina įsijungė jūsų gretas? Pirmiausia, tas kelias jau buvo prieš 10 metų, net gal biškutį ir anksčiau žvalgytuvės buvo pradėtos, buvo pakviestas, aš kaip toks laikinas atstovas, bandyti kurti Raseinių darbo partijų skyrių. Na ir kažkaip tai išnekus, kadangi Raseinius aš jau esu nuo senų laikų, kažkas parekomendavo Gražiną ir mes ją pakalbinę susitikę, mielai prisijungė prie mūsų pirmutinių žmonių, pirmutinių kūrėjų. Tai mes paskui atlikome didžiulį darbą, kūrėme kiekvieną mėnesį, kiekvieną pusmetį, vis narių daugėjo ir matome, kad dabar rezultatai labai gražus. Gerbiama Gražina taip pat minėjo, kad jinai visą gyvenimą nepriklausė jokiai partijai, būtent sutiko ateiti čia. Kaip jūs galvojate, kas galėjo įkvėpti? Tai manyčiau, mes su Gražina vieną minčią, aš taip pat jokiai partijai nepriklausiau, išskyrus aną negerąją partiją. Taip pat atėjo laikas, matomai, pamatėme, kad darbo partijos tikslai yra kilnus, kurie nori padėti žmonėm, pagerinti gyvenimą Lietuvos bendruomeniai. Tai mes už tai turbūt ir buvo lemiamas toks sprendinys kurti ir prisidėti prie darbo partijos. Manyčiau, kad pagrindiniai buvo tikslai, kiek įmanoma padėti žmogui. Pačioje pradžioje, kai pradėjo kurtis ir partija Raseinių skyrius, ar tikėjotės, kad bus toks rezultatas, kokį turime dabar, esame didžiausias skyrius susiešami? Manyčiau, visi rezultatai būna arba pasiekiami dideliu darbo. Tai mūsų toks darbo partijos Raseinių skyrius brandulys susidarė toks kūrybingas, jaunatviškas, energingas, tai manyčiau, kad visi radome bendrą kalbą už tai, ko pasakoja ir yra didžiausias skyrius. Turbūt darbo partija Raseinių skyrius Lietuvoje yra vienas iš didžiausių. Jūsų partietė Gražina buvo apdovanota garbės nario apdovanojimu ir keletą gražių žodžių apie partietę. Pirmiausiai, tai norėčiau pasidžiaugti, kad Gražina buvo pristatyta šitam apdovanojimui. Jis iš tikrųjų nusipelnius, jinai partietė nuo pirmų partijos įkūrimo dienų, viena iš aktyvesnių ir aktyviausių darbo partijos Raseinių skyriaus narių, yra darbo partijos Raseinių skyriaus grupės vadovė, grupė viena iš darniausių, aktyviausių, tikrai vienyje darbo partija ir su jie kartu nugyventa per 10 metų visokiausio akimirko. Buvo džiaugsmo, buvo liūdesio, buvo važiuota į Vilnių, į suvažiavimus, buvo ne vieni rinkimą atlaikyta. Ir tikrai tik tai reikia pasidžiaugti, kad tokių žmonių mūsų krašte yra, atsidavusi mūsų kraštui, dirbanti mūsų žmonėm, dirbanti mūsų komandai. Tikrai labai nuostabus žmogus, kuris nusipelnė šito apdovanojimo. Na ir palinkėkite dar ką nors. Gražinėlė, žydė kaip rožė, tik tai neraudonai, o mėlynai ko gero. Ir gyvenimas bus dar gražesnis. Taip tikrai apie ponę Gražiną galima labai daug ką gero pasakyti. Ir man atėjus į darbo partiją, kada jungėsi Naujoji Sąjunga su darbo partija, tai buvo labai malonu, kad šioje kompanijoje buvo labai labai daug gerų, šiltų ir šviesių žmonių. Ir viena iš tokių pačių šilčiausių, šviesiausių ir darbščiausių žmonių galėčiau įvardinti ponę Gražiną. Tikrai didelis dėkui jai už jos indėlį į skyriaus, į visos partijos veiklą ir tikrai norėčiau palinkėti jai ilgų gyvenimo metų ir kad tie metai būtų dar pažymėti ne vienu garbingu apdovanojimu.